Jo, guži, guži. O čia viskas veikia? Viskas veikia, jo. Viskas veikia. Tai, nu, kadangi vakar buvo šeštą rytą, tai logiška, kad mes kažką galėjom pražiobinti, tiksliau Renaldas. Aš tai savo darbus padariau, kaip priklauso. Tai šonės lemputės veikia, tik tai jis... Reikia nulį sujungti. Jo, nulį reikėjo sujungti. O jis buvo nesujungtas. Taip. Tai dabar žiūrim lemputės ir... Reguliuojam šviesą, žiūrim, ar veikia, ar neveikia, bet ta prasme, šitos reguliuojasi. O šitos, bum, per vėlai. Ir, nu, nelabai turbūt pritaikytos yra šitam jungikliui. Tai ką darysim, šitą lempą šiaip yra iš pagrindinės. Varysim senius, nupirksim šitų dar keturias. Tas, nežinau, ekstra galėsiu turėti. Ir tada lieka ledai. Lieka ledai, tada gal pirmas žingsnis, tai yra susilituoti pilnai šitą leduką, nes buvo tenais pajungtas ant laido. Jie ten ant kampo su laidu sujungtas ir kažkaip kreivai iš... Tu prasme, ne kreivai. Žodžiu, rytas neblogai prasidėjo. Beje, mes mėgojom po... Tris valandą, aš tai tris kokias pamėgau. O tu valandą gal kokią? Tu valandą? Mes atsikėlė prieš 10 minučių. Nu jo. Realiai, aš tai manau gali atsukinėti plokštę. Kol aš čia žaidžiu. Lempą galėsiu. Ar tu nelabai neišėjus labai čia? Vienam nelabai. O lempą ten aš labai greitai, žinai, atsuksiu. Nes tau reikės išjungti elektrą, ne? Ne, būtina. Žodžiu, vyksta litavimo darbai. Tvarkom ledus, gal dar esam sprendimą. Įsiaiškinom, kad ne mūsų bėdos, o buvo brokas. Jo, kažkoksai brokas, gamyklinis, kiniškas šūdo. Žodžiu, hebra, visai bandėm ledus. Dabar pabandom paskutinį bandymą. Šiaip jau sutvarkėm tenai šviesas, kas beliko tik tais valdymas. Tai būtų labai patogu, kad būtų nuo vieno blokelio ir būtų viskas galima padaryti vienu paspaudimu. Tai pabandysim tą padaryti, jei nepavyks, tada reikės pirkti galingesnį blokelį. Nu, ponai ir ponios, apšvietimas prasideda. Turim ledą jau sutvarkytą. Gražiai, perimetru išvedžiotas. Čianais išvestas kištukas, daviklis, kuris ir reaguoja. Kartais striginėja, bet principe visai neblogai. Tada... Turim šoninį apšvietimą, kuris dar nelabai gerai reguliuojas, bet šiandien dar sutvarkysim. Jį galima prislopinti, pamažinti, bet matot, vienos lempos gerai, kitos mažiau. Nu, reikės pagal paskirtį lempos nupirkti. Ir tada pagrindinis apšvietimas. Bum, kuris labai gerai reguliuojas. Pirkom specialį lempas, tai 6 lemputės, lemputė 6,5 euro. Tai va, iš 50 eurų gavosi vien 6 lemputės. Ir labai jautrus jungiklis. Tai va, čia yra maksimumas, čia dar. Nu va, čia yra max of the max. Čia davinčius skaito. Rinkinėjom dabar... komodą. Čia ta pati, kur iš inmondus pasiėmiau. Tai va ir norėjau pasidaryti. Dabar tik reikia dar šoninį apšvietimą susireguliuoti. Ir bus čiki.
padėsi? Nu, kol kas taip viskas. Paskui matysim, kaip čia ką išdėliosim, biškį lovos perstumdėm. Gal bus visą nieko. O gal ir ne. Nu ką, seniau, dėkui, lieku tau skoloj. Prašom, pasimatom, susirašysim. Jo. Jau kažką palikau, daug žinia, užsuksiu tada. Ir ką, susibėgom dar, kol galėsim. Jo. Nuo trečiadienio draudžiamą. Kol dar galim. Manau. Ryt ant rankstį, ne? Jo. Ok. Na taip. Gerai, seniai, dėkui. Iki. Iki greito, iki greito. Čiau. Iki. Na, remontai kaip ir baigti. Reikia Renaldo jaučiu įrankį susikrauti savo į mašiną ir to jam nuvešyti. Nes abu dužę. Po dviejų parų darbo. Dabar kas belieka, tai iš dalies biški persistumdyti baldus ir išsivalyti dažus ir visas dulkes išsikuopti. Nu va, pagaliau. Viskas. Viskas. Tai Renaldas man rekomendavo truputį pakeisti savo baldų išsidėstymą, tai dar čia nais ne viskas, čia grįž mano kompiuterio stalas tas pats senasis ir jis sako, šitoje vietoje geriau lovo, o priešais ją rūbų komoda ir mano stalas toksai darbo, tai nežinau. Ar čia man taip labai lips, virš manęs gaunasi virš galvos galinis dviračio ratas, o jeigu ten dedu galvą, tai ten gaunasi užuolaida virš galvos, tai irgi taip makaluojas palinosi, tai net nežinau. Nu, šiąnakt taip paramegosiu, o rytoj bus matyti, kaip čia nais darysiu. Tai, šiaip, sakyčiau, visai nemažai pasidarėm, ta prasme, taip kaip norėjau pasidaryti, iš dalies taip ir pavyko, bet nu, per dvi intensyvės paras, dabar yra antra nakties jau, tai taip stipriai šovėm, profiliai, po to susukti profiliai, po to susuktos medžio plokštės, apšvietimas, ledai, visai neblogai ir dar į pabaigą rinktą komodą. Rytoj pabaigsiu. Tai jinai stovės tenais. Nors Renaldas rekomenduoja ją statyti šalia šitos komodos. O stalas galėtų keliauti čia nais. Šiaip biškai tingiau mąstyti, bet nežinau, ar taip darysiu. Man apskritai jau čia nais labai daug pokyčių. Vien lubos. Tai aišku, jos dabar tuščios, švarios, gražios, bet ir toj po ryt pradėsiu, kad gausiu jėgas, nes dabar esu tik tai su 3 valandom miego, kad gausiu jėgas, pradėsiu vėl viską gražėti ant sienų. Viskas čia kaip buvo, taip ir liks. Čia įriklas, dar visokie mano rakandai, paskui elektronikos skyrius grįž, paskui medaliai grįž. O ant šitos sienos, kaip ir sakiau, čia montuosis žemėlapiai, magnetinė lenta, o visos lūvos bus padengtos žemėlapiais. Tam ir padariau tas kampinės lempas, kurios galėtų apšviesti. Tik bėda ta, kad tom galiniam lempom reikia tinkamų lempučių, nes va viena dega, kita nedega ir nelabai reguliuojasi ten tas šviesos rautas, tai reikės
pirkti tokio tipo lemputės kaip šitos, bet brangios, brangios. Viena lemputė 6,5 euro, jeigu tu nori, kad jinai reguliuotųsi tvarkingai. Tai galima sakyti, užbaigiau karantino pradžios užbaigtas remontas. Iki rytojaus, bičiuliai.